turime nustatyti ketvirtadienio vakarą susirinkusius į Kenčių areną. Šį vakarą NTL lygos rungtynėse susitinka Kenčių Telšiai ir Joniškio Delikateso komandos. Pristatau jums Joniškio Delikateso komandos sudėtį. Pirmas numeris – David Hutchinson. Trečias numeris – Lukas Kazlauskas. Penktas numeris – Kortas Cooper. Septintas numeris – Naglis Rutkauskas. Aštuntas numeris – Vilius Sakočka. 11 numeris – Darren Angel Reckling. 13 numeris – komandos kapitonas Šarūnas Kulevičius. 31 numeris – Nojus Jankūnas. Ir 35 numeris – Martynas Tavulevičius. Vyriausias komandos treneris – Žilvinas Petraitis. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Antrą savaitę atvykstam į jūsų namus su top 10 belsdamiesi į ekranus. Pažadam neapvokti, juk tai nedovanotina. Apvokti gali tik savo varžovą Nedas Montvila. Zabita blokuodamas jam pasiūlė užsikast. Griežtas kaip gyvenimas, Karolis Kuščikas. Grėsminga ritma, Šilutėj muša būgnas, dar grėsmingiau iš viršaus Laurynas Balkūnas. Pasitiko jį kaip prie rojaus vartų Šventas Petras, Karimas ir Tailas tvirtas kaip Libano kedras. Varžovus muša kaip varpinės bokštas Valandos ketvirčius, Joniškio Skrajoklis, Martynas Tamulevičius. Dar vienas Guščiko blokas prieš Kazakausko pasą ir Robert Subotkevič leidžiasi į trasą. Subotkevič iš viršaus tolsta, tolsta Palangos Olimpo. Vuvuzeloms gaudžiant Kauno rajone Luko Ševičių praryja Gideonas Dimoke. Jei iš aikštės vidurio geidi pelnyti tašką, į pagalbą pasikviesk Paulių Semašką. Prisilietimas, kaip anglai sako cash money, Vilkaviškio kalvis pergalės Adžarė Sani. Paprastumas yra genialumas ir taškas. Aurimas Urbanas, Rolandas Jakštas. Ačiū, kad priėmėt atsisveikina svečiai, o jūs pergalės plėškit kaip Telšių Telšiai. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą išmaudantis Mindaugas Lukauskis.
tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžaresani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbė pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug, link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Derijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tinka dvi šiame sezone dar nepralaimėjusios komandos, tokios lygoje yra iš vis trys, o šiandien liks tik tai dvi, nes Telšiai ir Joniškio delikatesas šiandien susitinka būtent Telšiuose, kol kas abi komandos yra sužaidusios po trejas rungtynes ir visas tas trejas rungtynes sugebėjo laimėti. Telšiai, aišku, sakyčiau taip, tas pergalės iškovojo kiek sudėtingesnių būdų, Telšiai rezultatų 77-66 įveikė Šilutę, o vėliau du mačai buvo tokie įtempti, kad ten prireikė ir metimų paskutinėmis sekundėmis. Dviem taškais įveiktas Šakių Vytis vadovo, taip pat vos vienu tašku įveiktas Palangos Olimpas. Savo ruoštų Joniškio delikatesas pradėjo sezoną kiek pateikinių, o čia dvikova prasideda štai tokia. Minėjau, kad Joniškio delikatesas iškovojo čia tolimas metimas, taip pat yra tipus. Iškovojo tris pergalės, delikatesas pirmos sezono rungtynės buvo gana sudėtingos, ten irgi vos dviem taškais įveikta Kretingos Kretinga, na, o vėliau gana tikintos pergalės prieš Kauno rajono atletą ir Kauno Žalgirio Superius. Čia dar vienas metimas ir jis taip pat yra taiklus. Aurimas Urbonas taikiai metai iš toli, taiklus metimas pataiko. Telšių ekipos atstovas čia bando atsakyti tolį metimus ir svečiai iš Joniškio. Šį kartą pirmasis metimas, kuris skrieja pro šalį ir Telšiai turi galimybę padidinti savo pranašumą. Rizikingas Jakšto perdavimas Kaminskui ir viskas baigėsi po klaidele. Klaidas po Telšių, labai sudėtinga metimą. Teko šioje atakoje atlikti Deniui Hutchinsonui ir pataikyti atsitokytą reikinės pusėje jau greitai. O dėkimus Kaminskio taškai 7-3, tokia pradžia, kurią pasiūlo Telšiai. Na ir aišku, akivaizdžiai yra pasirengę šiandien apginti savo
namų sienas, dar vienas tolimas metimas ir dar kartelį taiklį atakuoja Šarūnas Kulevičius. Šiandien tai yra jau antras taiklus jo tolimas metimas, Kulevičius kol kas vienas delikateso žaidėjas renkantis taškus. Tikras Vazutis, jo perdavimas Laurynui Gaveckiui, šis bando aštinti žaidimą, lenda po krepšiu ir išprovokuoja Hutchinsono pražangą. Na, labai lengvai pasigavo Hutchinsonas ant šių klaidinamų judesių. Gaveckis jau atrodo įveikė varžovą, šiek tiek pristabdė ir vėl buvo pačiu veiksmų sugebėjo pralaužti varžovo gynybą. Tiesa, baudos metimo pataikyti Hutchinsono po Hutchinsono pražangos Gaveckiui nepavyksta. Kartu su Gaveckiu, Urbonu, Jakštu, Razučiu, Kamicis, jau yra startiniame penkete, Delikateso žaidėjai aikštėje, Hutchinsonas, Kazlauskas, Rekly, Kulevičius ir Tamulevičius. Dabar, ten komandos amerikiečiai, tai yra Hutchinsonas ir Rekly. Vos nesukrysta Urbonas, o čia Kaveckis pataiko. Tas Kaveckis, na, kol kas rezultatyvi. Ir pradžia abi komandos renka taškus ir renka juos tolimais metimais. Abi ekipos jau po du tritaškus sugebėjo pataikyti. Čia jau akimirka atrodė, kad atakuos iš toli Martynas Tamulevičius, aišku, nėra tai snaiperis, bet žaidėjas turbūt gali tolimą metimą įmesti. Vis dar jauna žaidė, 4 metai šiam krepšininkui yra augęs Kauno Žalgirio sistemoje Martynas Tamulevičius. Na ir šiame sezone vieną iš 4 tolimų metimų pataikyti sugebėjo, tad turbūt neveltui nusprendė prieš jį prasižengti ir neleisti taip lengvai atakuoti Telšių ekipos žaidėjas, bet čia vėlgi žiūrint iš aikštės perspektyvos, tas sprendimas prasižengti buvo sėkmingas, buvo geras, nes varžovai patęsė savo ataką, nieko iš to išpešti nesugebėjo. Urbonas dar netaip seniai ir Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniavo, čia Jakštas iš toli bando pridėti tolimą metimą, nepataiko, bet vėliau kova dėl atšokusio kamulio ir su juo toliau bus aikštės šeimininkai. 11-6. Toks rezultatas kol kas, o Vytis Kaminskis leido į krepšį ir du labai dažnai. Rungtynių arbitrai rodo Šarūnui Kulevičiui, kad reikia stotis ir baigti vaidinti. Labai jau lengvai krito ant parketo krepšininkas. Vėl prašo siunčiamas kamuolys ir Hutchinsonas šiandien yra priverstas kol kas mesti tikrai labai sunkius metimus. Klysta dar kartelį Joniškio delikatesas. Kaveckis duoda kamuolį vėl po krepšių Kaminskiui. Šį kartą Kulevičius laikosi ant kojų, o galų gale rungtynių arbitrai fiksuoja jam dar vieną teisingą pažeidimą. Na, akivaizdų pranašumą ten po krepšių turi jau antroje situacijoje iš eilės. Jūs Kaminskis, ilgametis Telšių ekipos krepšininkas, neveltų. Jis yra ir su kapitono pareigomis. Urbonas randa Kaveckis, šis atakuoti iškart nesiryžo. Kaveckis jo verpstė ir nelengvas metimas, kurio pataikyti nepavyksta, bet kovoje dėl atšokusio kamulio vėl sėkmingiau rungtyniauja aikštės šeimininkai. Razučius iš toli, dabar jau Žilvinas Petraitis, Joniškio delikateso strategas, prašo minutės pertraukėlės. Jo komanda turi 10 taškų deficitą. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
netrukus grįžtame į tiesioginę transliaciją iš Telšių. Sporto arenos čia kol kas dominuoja. Aikštės šeimininkai dvikovoje su Joniškio Delikatesu, kol kas įpusėjus beveik jau pirmajam rungtynių kėliniui 16-6 priekyje Povilo Šakinio auklėtiniai, kurie kol kas varžovus baudžia dėl dviejų, tai yra dėl gynybos prie tritaškio linijos ir dėl atšokusių kamuolių. Puolime jau du antruosius šansus susikūrė Telšių krepšininkai ir tais antraisiais šansais surinko jau 5 taškus savo ruoštų. Joniškio Delikatesas kol kas puolime nugriebė vos vieną kamuolį, bet gynyboje taip pat atkovojo tik vieną, vis du kamuoliai atkovoti per pirmas beveik jau 5 šio mačio minutes. Čia vėl yra sudėtingoje padėtyje prieš metimą Hutchinsonas ir tik nusimetęs vėliau Šarūnas Lepinis suranda Joniškio Delikateso komandos žaidėjai. Kulevičius toliau vienintelis renkantis taškus savo ekipai. Jakštas. Kartu. Vėl atstato 10 taškų pranašumą savo komandai. 18-8. Dar viena klaida, kurią daro Joniškio Delikateso žaidėjai. Kaveckis Razučiui. Šis prieš tai pataikė tolimą metimą. Razutis dar kartelį, šį kartą metą pro šalį. Vilius Pocius ir Ernestas Dužas pasirodė aikštėje po keitimo Telšių komandoje. Joniškio Delikatesas ant atsarginių žaidėjų suolo turi viso labo 4 krepšininkus šį vakarą. Ir kol kas rungtyniauja be keitimų. Ši komanda čia gerai gynybų žaidimą. Komandas Jakštas, Martyną Tamulevičių. Blokuoja jis, Kaveckis kitoje aikštės, visiau Ernestas Dužas kitoje aikštės pusėje ir dar vienas taiklus. Tolimas metimas, 4 tritaškis, kurį pataiko Telšiai. Šiame ketvirtyje Tamulevičius taip pat ryštasi atakuoti iš toli, nepataiko. Ir na, dabar nesigauna nei po krepšių, nei prie tritaškio linijos niekas Tamulevičiui. Ir nori, nenori pasitikėjimą savo jėgomis rungtynių pradžioje po eilės, net nesėkmingų epizodų, kad tikrai krenta. Dar keletas keitimo abiejose rungtynėse, Vilius Akučka ir Kortizas Kuperis pasirodė ant parketo Joniškio Delikateso komandoje. Pasižiūrėsime, kaip jiems seksis įsijungti žaidimą. Čia vos aikštėje pasirodęs Vilius Akučka pažeidžia taisyklės ketvirtoji komandinė Joniškio Delikatesui. Ši pražanga, bet tai jau yra pražanga metimo metu ir vis tiek stosis prie metimo linijos. Nojus Radžius, jaunuolis, kuriam kol kas tai yra pirmasis sezonas nacionalinėje krepšinio lygoje, bet tai yra be jokios abejonės talentingas jaunuolis, žaidėjas, kuris papildė ekipą iš Plungės Olimpo. Pastaraisiais metais Radžius rungtyniavo regionų krepšinio lygoje ir na, tai yra vienas talentingiausių. Taip, tos kartos žaidėjų visoje Plungėje, čia dar viena klaida, Brūžas nepataiko iš po krepšio greitoje atakoje. Na, toks apmaudus epizodas, tikrai labai geras šansas pelnyti taškus. Įsime tai kraštą ir čia nieko nelaukęs atakuoja iš vidutinio nuotolio Lukas Kazlauskas. Pataikyti nepavyksta, bet čia yra antrasis šansas. Kulevičius eina iki galo ir išprovokuoja Rolando Jakšto asmeninę pražangą. Tiesa, pats Jakštas šioje situacijoje sukentėjo labiau, jam skaudėjo stipriau šiame epizode. O Šarūnas Kulevičius vėl keliaus rinkti taškų. Ir toliau. Joniškio Delikateso kapitonas yra vienintelis žmogus renkantis taškų savo komandai, bet dabar ir jam pataikyti nepavyksta. Prameta pirmąjį baudos metimą šis lengvas lengvojo krašto puolėjas.
dabar 9 taškai iš eilės savo komandai pelno ir apskritai tas pramestas baudos metimas buvo pirmas Šarūno Kulevičiaus netaiklus metimas šį vakarą. Iki tol iš žaidimo buvo pataikęs viską, Urbonas ir toli pataiko antrą savo tritaškį ir neįtikėtinų taiklumų meto tolimus metimus aikštės šeimininkai, jau 5 tritaškiai iš 7 bandymų. Fantastinis pataikymas iš toli, Kulevičius norėjo vėl gauti kamuolį, neatidavė jo kamuolį. Kulevičius, na dabar jau paliekama jam gelbėti situaciją, 4 sekundės atakai, iš toli atakuoja Reklį, nepataiko amerikietis. Ir dar kartą apsigina aikštės šeimininkai, greitoje atakoje jie, 2 taškai bus įskaityti. Jau į krepšį besileidžiant į Viliaus Pociaus išmesta kamuolį blokavo Derijonas Reklį ir tai yra dar 2 taškai į Telšių komandos sąskaitą. Na, kol kas nedaug kas gaunasi Joniškio delikateso ekipai šiame susitikime. Tragiška pradžia, turbūt galima netgi taip sakyti. Visiškai yra iš žaidimo išjungtas tiek Devinas Hutchinsonas, visiškai iš žaidimo išjungtas tiek tas pats Derijonas Reklį, kurie šiaip vidutiniškai po beveik 29 taškus sukombinuoja savo komandai šiame 7 bet nacionalinės krepšinio lygos sezone. Kol kas pirmajame kelinyje nei vieno iš jų Žilvinas Petraitis, galima taip sakyti, neturi. Kol kas abu žaidėjai žaidė į minusą. O taip pat aikštėje šiandien pirmą kartą pasirodo ir 31-asis numeris Nojus Jankūnas. Dabar būtent jis yra su kamuliu, Jankūnas iki galo atakuoja dešinę ranką ir sugeba pataikyti šį kartą šis 22 metų krepšininkas. Visai nemažai šiame sezone gauna pasireikšti, tiesa nėra labai rezultatyvus. Po 6 taškus vidutiniškai renka, čia ieško savo atsakymo Telšiai ir 2 taškai vėl yra įskaityti. Kamuolys pats neįkrito į krepšį, bet kabinosi už tinklelio, panašu vienas iš Joniškio delikateso žaidėjų ir taškai, kuriuos pelno Valerijus Anisimovas yra įskaityti ir ties tuo delikateso bėdos nesibaigia. Dar 2 klaidos iš eilės, tarp tų 2 klaidų spėjo jau ir taškus pelnyti Telšių ekipa. Skirtumas jau 20 taškų tarp šių komandų. Ir panašu, kad Telšiai yra nusprendę nuo pat susitikimo pradžios čia viską išspręsti ir pabandyti išvengti to, kad rungtynės vėl būtų įtemptos, vėl būtų iki pat pabaigos. Čia lieka su kamuoliu Bružas, žingsniai turėtų būti, taip ir yra. Jau pirmą kartą, kai slystelėjo šis krepšininkas, na, turėjo mintį, kad ar tik tai nesužingsniavo. Toje situacijoje rungtynių arbitrai taisyklių pažeidimo neišvelgia, bet antrasis epizodas vos po kelių sekundžių ir ta klaida buvo įrašyta ir Telšiam, o čia 3 ataka iš eilės Joniškio delikatesui, kuri pasibaigia klaida. Vos 1 kamuolį yra praradę kol kas Telšiai šiose rungtynėse, delikatesas ką tik prarado 7. Bružas gražins kamuolį žaidimą ir savo komandos ataką pradeda Nojus Radžius. Yra perėmęs kamuolį, yra pelnęs 3 taškus, čia labai lengvai apsisuko Valerijus Anisimovas ir toks jo klausiamas žvilgsnis į rungtynių arbitrą, čia pražanga. Vilius Pocius pažeidė taisykles visiškai nereikalingoje vietoje, ten, kur kamuolio jau nebebuvo ir taip išnaudojo 4. Komandinę pražangą, dabar kiekviena kita pražanga jau virs baudų metimais. Šarūnas Kulevičius kol kas vienintelis krepšininkas, tiksliau 2 krepšininkai yra delikateso komandoje žaidžiantys be keitimų, tai yra Kulevičius ir Kazlauskas, o čia prieš Kulevičių greitoje atakoje dar 2 taškus iš pokrepšio verčia Vilius Pocius, na, visiškai yra subirėjusi jau Joniškio delikateso komanda ir su tais turimais resursais, su tais rezervais vargu ar gali kažką kardinaliai šiose rungtynėse pakeisti.
Kulevičius gynyboje be pražangos apsigina ten Nojus Radžius kartu su komandos draugu. Ir dabar jau iki pat kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį Povilo Šakinio auklėtinį, Aurimas Urbanas į baudos aikštelę Anisimovui, šis taškų nepelno. Pražanga puolime. Gerai atstovėjo čia Šarūnas Kulevičius ir savo komandos atakai taip dar palieka beveik kiek daugiau nei pusantros sekundės. Ovidijus Kaminskis dar grįžta paskutiniai gynybai vietoje komandos draugo. Čia metimas iš aikštės vidurio yra netaiklus, bet tai jau nebeturi prasmės, nes po pirmojo kėlinio rezultatų 33-11 priekyje Telšiai. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aš tau parodysiu. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Tęsame tiesioginę transliaciją iš Telšių 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Kol kas po pirmojo kėlinio 33-11 pirmauja Telšiai. Na, kol kas lyg iš natų žaidžia Povilo Šakinio auklėtiniai ir visiškai improvizuoja be jokių natų ir netgi be įrankių, turbūt galima sakyti, šiandien pirmajame kėlinyje bando groti Joniškio delikatesas. Kol kas visiška Telšių dominacija iš žaidimo. Telšiai atakuoja 72% tikslumu. Ir tai yra vėlgi savotiškas atspindys to, kad delikatesas labai silpnai ginasi šį vakarą. Čia pagaliau pavyksta pataikyti iš toli. Joniškio delikatesui pataiko pagaliau ir ne Šarūnas Kulevičius. Prieš tai pirmajame kėlinyje iš 11 komandos taškų net 9 buvo surinkęs komandos kapitonas, 2 buvo pridėjęs vos po keitimo pasirodęs Nojus Jankūnas. Dabar iš karto vos prasidėjus antrajam kėliniui pavyksta sukrapštyti ir tolimą metimą. Vilius Sakučka pataikė iš kampo. Kaminskis bandė žaisti pats prieš tą patį Vilių Akučką, nusimeta kamuolį prie tritaškio linijos. Radžius, jau tik tai 4 sekundės lieka atakai ir ta ataka baigėsi dar viena klaida. Greitoje atakoje 2+1 Vilius Akučka. Puiki antrojo kėlinio pradžia ir Joniškio delikatesas signalizuoja, kad dar nenori kelti baltos vėliavos. Taip, 20 taškų yra didelis skirtumas, bet pradėjus žaisti, aišku, tai nėra skirtumas, kurio nebūtų įmanoma panaikinti. Dabar dar ir baudos metimą gali pridėti Akučka. Kol kas tik 2 baudas metė per pirmas 10 minučių. Svečiai iš Joniškio palyginimui Telšiai irgi nebuvo ką agresyvesni. 4 baudos.
Tiesa, abi komandos kol kas tų laisvų metimų neišnaudoja maksimaliai. Dar viena klaida. Ir vėl Nojus Radžius klysta, na, turėtų pakeisti į Povilą Šakinis, nes jau mačiau, kad kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo kažkurį komandos žaidėją. Berods Ignas Vezutis turėtų grįžti ant parketo. Turbūt nepatiko Povilui Šakiniui tos kelios klaidelės, o čia dar du taškai ir pražanga. Ir čia pasižymi dabar jau Martynas Tamulevičius, kuris dar ir prie baudų metimo linijos keliaus. Na, ten Valerijus Anisimovas gali užsidirbti ir kitą kartą ir nesportinę, tiksliau techninę pražangą už tokius kamuolio šveitimus į sieną po vieno ar kito epizodo. Na, vis tik tai ne. Kol kas jaunasis Radžius yra paliekamas ant parketo panašu. Na, tik Lauryną Kavecki sugražino į aikštę Povilas Šakinis. Prameta Tamulevičius, bet atkovoja bendromis pastangomis kamuolį. Dabar Joniškio delikateso krepšininkai, na, bendromis pastangomis, kai iš tikrųjų pats Martynas Tamulevičius tą sugebėjo padaryti ir toliau tęsė savo gerą pasirodymą po pertraukos tarp pirmojo ir antrojo kėlinio. Joniškio delikateso žaidėjai 7-0. Laimi šią pusantros minutės atkarpą Žilvino Petraičio komanda. Reklį. Na, kol kas niekas nesigauna jam. Kulevičius atmeta kamuolį Jankūnui. Šis iki galo nelengvas metimas ir šį kartą pataikyti nepavyksta. Vilius Pocius prilipęs prie jo, Jankūnas vengia pražangos ir tai iš karto yra medžioklės plotai Telšių komandos krepšininkams. Kaveckis iš toli netaikliai. Kaminskis galingai atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Kulevičius ten apsigynė. Na ir kažkur pradėjo skubėti, atrodo Telšiai. Reklį. Jo reidas iki galo, nepataiko amerikietis, tačiau pats ima kamuolį ir pelno pirmuosius savo taškus. 9-0. Tokią atkarpą laimi Joniškio delikateso komanda. Na, norint dar labiau priartėti, aišku, reikės ir amerikiečių indėlio. Čia vėl geras epizodas gynyboje. Reklį pats iki galo greitoje atakoje ir nepavyksta jam pataikyti. Dabar gali tekti už tai sumokėti svečiams ir už tai tenka sumokėti tritaškiu. Nojus Radžius taikliai meta iš toli. Tai yra žaidėjas, kuris turi labai smagią rankelę. Tai yra žaidėjas, kuris būdamas 17 metų praėjusiame sezone dalyvavo Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto metu vykstančiame snaiperio konkurse. Ir ten tikrai nebuvo kažkoks pastumdėlis. Tikrai gerai atrodė jaunuolis ir, na, tai yra įvertinimas. Ir akivaizdu, kad Radžius jau išaugo regionų krepšinio lygos marškinėlius ir labai įdomu matyti jį žaidžiantį jau antroje pagal pajėgumą šalies lygoje. Aišku, norėtųsi, kad žaidėjas augtų, tobulėtų ir vieną dieną pravertų Lietuvos krepšinio lygos duris. Čia nelengvas Kulevičiaus metimas, be pražangos yra sustabdytas kapitonas. Čia Vilius Pocius ir galų gale taškai nėra įskaityti. Tiesiog paprasta pražanga prieš Ovidijų Kaminskį. Hutchinsonas antrą kartą šiame susitikime pažeidė taisykles. Ignas Razutis dabar grįžtant parketo vietoje Radžiaus. Na, išpirko tas savo kelias klaidas Radžius pataikydamas tritaškį. Šešis kamuolius yra praradę Telšiai, tris iš jų prarado būtent 18-metis Nojus Radžius. Bet pats surinko šešis taškus, vieną kamuolį perimti sugebėjo. Kaminskis prieš Jankūną gali bandyti žaisti, tenka nusimetinėti kamuolį į kraštą. Ir jau mažiau nei 4 sekundės lieka Telšių atakai. Čia reikės galvoti apie greitą metimą Povilo Šakinio auklėtiniams.
Razutis mato, kiek laiko yra likę, meta labai sudėtingą metimą ir pataiko iš toli. Ignas Razutis, antrasis taiklus jo tritaškis ir jau septintas, kurį pataiko Telšiai šį vakarą. 70% tikslumu meta iš tolimosios distancijos aikštės šeimininkai. Na ir kai komanda pataiko taip, ją sustabdyti yra be galo sudėtinga. 0-9 pralaimėjo atkarpą Telšiai kėlinio pradžioje, dabar jau patys laimė atkarpą 6-0. Ir gali ją dar labiau pratesti. Kaminskis po krepšiu įkertančiam Kaveckiui, šis pataiko iš po krepšio ir 8-0. Telšių atsakas, na, kol kas antrasis kėlinys yra toks atkarpų žaidimas. Reklį vėl meta iš toli, nesugeba pataikyti, o Ernestas Bružas, bandydamas traukti kamuolį, pataiko jį būtent į varžovų amerikietį ir tai yra dar vienas Telšių atkovotas kamuolys. Reklį ir Hutchinsonas kol kas žaidžia tikrai nekokybiškas rungtynes. Hutchinsonas vis dar be taškų su dviem asmeniniam pražangom ir prametęs visus tris metimus į žaidimo. Reklį yra pataikęs vieną iš šešių. Kaminskis pats iki galo po krepšių. Tamulevičius labai gražų bloką varžovų išrašė, tačiau čia ir vėl taškus pelno. Telšiai 10-0 jų atkarpa ir dar žingsniuoja čia Hutchinsonas. Eilinė Joniškio delikateso klaida šiose rungtynėse. Jau 8 prarasti kamuoliai. O skirtumas toliau didėja. Razutis dar kartelį iš toli ir 3 iš 3. Ignas Razutis. Tiksliau 3 iš 4, atsiprašau, bet kuriuo atveju tai yra trečias Razučio tritaškis. Na, tai tikrai nėra dažnas atvejis šio krepšininko žaidime. Nėra pats geriausias snaiperis Ignas Razutis, bet dabar sugeba jau per pusantro kėlinio pataikyti tris metimus iš toli. Dažnai kai kurios komandos netgi rizikuoja ties šiuo 36 metų veteranu. Šiame sezone kol kas 31% tikslumu meta iš toli. Ignas Razutis, čia vėl gražiai suvaikšto kamuolys, Bružas turi mares laiko nusitaikyti ir smeigia dar vieną tolimo metimą. Na, ką išdarinėja vėl aikštės šeimininkai? 0-9 pralaimėjo atkarpą kėlinio pradžioje, dabar laimi atkarpą jau 16-0. Na, tai yra įspūdinga. Hutchinsonas iš toli, pataiko pagaliau ir jis. Na, be šio žaidėjo indėlio, kaip ir minėjau, Joniškio delikatesas šiame sezone tų trijų pergalių tikrai nebūtų iškovojęs. Hutchinsonas, kaip jau minėjau, vidutiniškai po 16 taškų per tas tris rungtynes rinko. Čia Kaminskis nepataiko iš pokrepšio, galbūt neveltui prieš tai nuolat nusimetinėjo. Hutchinsonas pats iki galo gauna stogą, na, įlipo į medį tiesiog amerikietis ir dabar jau tenka grįžti į gynybą. Čia turi pranašumą aikštės šeimininkai, Bružas kiek paskubėjo, bet Razutis štai taip išsaugo kamuolį, vėliau dar bando gelbėti situaciją Devinas Hutchinsonas. Jau ne pirmą kartą demonstruoja amerikietis, kad, na, gali būti naudingas ne tik atakoje, bet ir gynyboje. Ir dabar būtent jis ir krito ant kamuolio. Vilius Pocius keičia Ovidijų Kaminskį. Na ir kol kas Telšių komandoje ant parketo dar nematėme tik dviejų žaidėjų, tai yra brolių Beno ir Tito Leinartų. Razutis. Kaveckiui šis atakuoja išlindęs iš po užtvaros ir dar kartą pataiko. Laurynas Kaveckis, 9-asis jo taškas. Ir jau 10-as Telšių komandos tritaškis. Hutchinsonas nusimeta kamuolį Kazlauskui, šis iki galo, nelengvas jo metimas, nėra lengva tokius metimus įmesti, o čia puolime kamuolį nuima ir prie baudų metimo linijos dabar stos Nojus Jankūnas. Beveik 30 taškų jau skiria komandas.
trečioji Telšių pražanga. Šiame ketvirtyje, na, dar 3 minutės. Ir 5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Jankūnas prie baudų metimo linijos. Nepataiko. Šį kartą krepšininkas Nojus Jankūnas pratęsė komandos netikslių baudos metimų seriją. 1 iš 5 kol kas. Du iš šešių. Labai prastas pataikymo procentas nuo baudų metimo linijos. Aišku, Telšiai kol kas vis dar ir yra metę tas pačias 4 baudas ir pataikė iš jų 2, o čia vidutinio nuotolio metimas, kurį pataiko Rolandas Jakštas. Ir rungtynių arbitrai trumpam stabdo žaidimą, nes ten kovoja dėl kamuolio vienas iš ant parketo esančių žaidėjų nukentėjo, o rungtynėse fiksuojamas didžiausias Telšių komandos pranašumas, plus 30 turi aikštėje šeimininkai. Na ir jeigu antrojo kėlinio pradžioje dar atrodė, kad bando kabintis į rungtynes Joniškio delikatesas, na labai greitai Telšiai tas visas iliuzijas vėl išsklaidė, dar 2 taškai iš pokrepšio, kuriuos pelno Joniškio delikatesas, Razutis, po krepšių Viliui Pociui, šis nusistumė varžovą ir 2 lengvi taškai. Pocius jau su 6 taškais pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo, na bet iš esmės visi, kas pakyla nuo suolo šiandien, tuos taškus renka Joniškio delikatesui. Kazlauskas, tolimas jo metimas, pataiko. Dabar Lukas Kazlauskas, tokie metimai po puolime atkovotų kamuolių, aišku, yra dažnai labai sunkiai dengiami, labai sunku tokiose situacijose išsirikiuoti. O čia dar ir nesportinė pražanga yra įrašyta. Nesportinis veiksmas ir taip pat ir techninė pražanga. Netgi ne viena. Čia atrodo nesupranta kol kas. Nesupranta Devinas Hutchinsonas, kas nutiko. Hutchinsonui rungtynės yra baigtos. Būtent tai, ką ir rodė rungtynių arbitras, kad laikas keliauti į rūbinę. Devinas Hutchinsonas gauna nesportinę pražangą, Devinas Hutchinsonas gauna techninę pražangą ir, kaip pasakytų Gintaras Krapikas, keliauja į dušinę. Na, akivaizdžiai, šiandien Joniškio delikatesui nėra ta diena. O Laurynas Kaveckis keliauja prie baudų metimo linijos. Na, būtų įdomu dar kartą pamatyti, dėl ko ten visas šis konfliktas, ką matėme, tai Luko Kazlausko tolimo metimo. Ir iš karto po to Devinui Hutchinsonui buvo užfiksuota pražanga. Kaveckis prie baudų metimo linijos nepataiko ir jis. Na, bet dabar, tiesą sakant, spėčiau, kad tų baudų metimų, netaiklių baudų metimų bus šiandien visai nemažai, nes rungtynėse didelės intrigos nebeliko. Ir prie baudų metimų linijos tikrai žaidėjai keliaus pakankamai atsipalaidavę. Tikrai jų nekaustys jokia didelė įtampa. 57-29. Aurimas Urbonas rikiuoja dar vieną savo komandos ataką. Urbonas veržiasi iki galo. Nuo lentos bando atakuoti. Nepavyksta pataikyti. Kazlauskas čia Kulevičiui. Šis Tamulevičiui, Tamulevičius baudos aikštelėje pats iki galo ir dar kartelį išprovokuoja varžovų pražangą Martynas Tamulevičius. Na, irgi tikrai gavęs kamuolį baudos aikštelėje ten paskutiniu metu žino, ką su juo daryti pati rungtynių pradžia, tik tai Tamulevičiui nebuvo sėkminga. Tiesa, prie baudų metimo linijos atsistojęs kol kas nepataikė.
vieną iš dviejų. Įmeta Martynas Tamulevičius. Trys baudų metimai iš aštuonių. Tokia yra delikateso statistika. Na, atrodo, ar ne, nesiseka iš žaidimo rinkti taškų. Puikios progos yra baudų metimų linija, bet kaip matome ir prie jos. Tikrai nėra taip lengva. Urbanas iš toli atakuoja. Tiksliau, mindamas tritaškio liniją, rungtynių arbitras rodė, kad dviejų taškų vertės metimas. Čia gražiai vaikšto kamuolys, Radžius nepataiko. Ir dar vienas puolime atkovotas kamuolys, dar du taškai. 29 taškai skiria komandas, netrukus prasidės jau ir paskutinė pirmosios dvikovos pusės minutė. Reklį atiduoda kamuolį Jankūnui, čia Šarūnas Kulevičius. Iš toli atakuoja Jankūnas ir Patai. Taip tapdamas antru pagal rezultatyvumą. Savo komandos krepšininkų šeštasis Nojaus Jankūno taškas, devynis yra surinkę Šarūnas Kulevičius. Urbanas. Stato jam užtvarą Anisimovas. Čia dar vienas tolimas metimas. Anisimovas kovoja dėl atšokusio kamuolio. Ir su juo vėl svečiai iš Joniškio. Prasižengti Telšiai nebegali, bet turėtų jiems dar likti. Šiek tiek laiko, lieka jo labai daug, nes varžovas dovanoja dar vieną kamuolį. Devintas prarastas Joniškio delikateso kamuolys šį vakarą. Na, čia taip, iki pat pabaigos laikys kamuolį Aurimas Urbanas. Urbanas prieš Reklį, atėjo į pagalbą ten Kazlauskas, Urbanas tą įvertino, nusimetė į kraštą, o Ernestas Bružas smeigia dar vieną tolimą metimą ir vėl iki tų pačių 29 taškų atstato savo komandos pranašumą 62-33. Na, bet aš dar prieš išeinant į pertrauką noriu pagarsinti vieną statistinį rodiklį, kurį demonstruoja šį vakarą Telšiai. 11 taiklių tolimų metimų iš 17. Na, tai yra kažkas neįtikėtino. Keliaujame į pertrauką, pasižiūrėsime, ar po jos sugebės aikštės šeimininkai tą pataikymo procentą išlaikyti. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Antrą savaitę atvykstam į jūsų namus su top 10 belsdamiesi į ekranus. Pažadam neapvokti, juk tai nedovanotina. Apvokti gali tik savo varžovą Nedas Montvila. Zabita blokuodamas jam pasiūlė užsikast. Griežtas kaip gyvenimas, Karolis Kuščikas. Grėsminga ritma, Šilutė įmuša būgnas, dar grėsmingiau iš viršaus Laurynas Balkūnas.
Pasitiko jį kaip prie rojaus vartų šventas Petras, Karimas ir Tailas, tvirtas kaip Libano kedras. Varžovus muša kaip varpinės bokštas, valandos ketvirčius, Joniškio skrajoklis, Martynas Tamulevičius. Dar vienas Guščiko blokas prieš Kazakausko pasą ir Robert Subotkevič leidžiasi į trasą. Subotkevič iš viršaus, tolsta Palangos Olimpo. Vuvuzeloms gaudžiant Kauno rajone, Lukoševičių praryja Gideonas Dimoke. Jei iš aikštės vidurio geidi pelnyti tašką, į pagalbą pasikviesk Paulių Semašką. Prisilietimas, kaip anglai sako, cash money. Vilkaviškio kalvis pergalės Adžarė Sani. Paprastumas yra genialumas ir taškas. Aurimas Urbanas, Rolandas Jakštas. Ačiū, kad priėmėt atsisveikina svečiai, o jūs pergalės plėškit kaip Telšių Telšiai. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Telšių sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo įveikti savo ketvirtfinalius ir viskas. Tai yra pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Yra Zūtis, greitavime polime, 3 taškai, Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis, Belevičius iš toli, pataiko Paulius Belevičius ir atrado. Ta vedlį, kurio visą rungtynes taip ieškojo, Marijampoliečiai čia minutės per problemę.
Čia nuostabus Žalgirio džiaugsmas, nėra kam pridurti, patys viską matėm, turėjo tiek Lilevičių, turėjo tiek Grybą šiandieną. Galime pasigrožėti ir triumfo akimirkomis. Na čia kova ir pasiekusi maksimumą. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Finalo ketverto penketuką pradedam nuo Motiejaus Krivo ir nuo jam užploto griežto bloko Šono Fasoiro. Mažeikių fanai Telšiuose išbandė akustiką podijimo, sveikindami Karolį Guščiką. Paskutinioji rezultatyvi finalo ataka – 3 taškai Žalgiris Dovydas Butka. Varžovas bejėgis net su fizišku sąlyčiu prieš taip galingai kylantį Paulių Belevičių. Finalo nugalėtoje nulėmė blokas šitas, kuo pradėjom, tuo pabaikim. Čia Motiejus Krivas. Šilčiausi sveikinimai NKL čempionui, o jums kantrybės pasiruošti kitam mūsų sezonui. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Thank you.
Grįžtame į tiesioginę transliaciją Telšiuose. 7bet nacionalinė krepšinio lyga jūsų ekranuose ir čia tęsiasi, tiksliau netrukus, prasitęs rungtynės tarp Telšių ir Joniškio Delikateso. Na, kol kas rungtynės tokios, kuriuose dominuoja viena komanda, tai yra Telšiai. 62-33. Toks yra rezultatas po dviejų kelinių. 29 taškai skiria komandas, rekordinis Telšių pranašumas vienu metu buvo ir visi 30 taškų ir, na, tikrai kol kas Povilo Šakinio auklėtiniai, tą patį sakiau po pirmojo ketvirčio, tą patį galima sakyti ir dabar, žaidžia lyg iš natų. Povilo Šakinio vadovaujama komanda šiandien krepšį atakuoja iš žaidimo 60% taiklumu ir tą taiklumą gadina tik dvitaškių pataikymas, nes tritaškius Telšiai šiandien meta 64% taiklumu, 11 taiklių tolimų metimų iš 17 bandymų. Taip pat Telšiai užtikrintai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių 25-14. Na ir visi kiti dalykai taip pat priklauso Telšiams. Telšiai geriau dalyjasi kamuoliu, yra perėmę daugiau kamuolių, yra atlikę daugiau blokų, yra mažiau kartų suklydę, nors tas klaidų skaičius irgi, atsižvelgiant į rezultatą, galėtum spėti, kad turėtų būti ir didesnis. 7 kamuolius prarado Telšiai, 9 savo ruoštų prarado Joniškio Delikateso ekipo žaidėjai, bet turbūt galima iš karto pasižiūrėti į tai, ką po tų klaidų pavyko nuveikti komandoms. Po 9 prarastų Delikateso kamuolių Telšiai sugebėjo surinkti net 13 taškų, po 7 prarastų Telšių kamuolių Delikatesui pavyko pasižymėti vos 4 taškais, o čia antrąją rungtynių dalį taikliu dvitaškių metimu iš vidutinio nuotolio pradeda Rolandas Jakštas, šiaip labai greitai pagavęs kamuolį jį paleido krepšio link ir sugebėjo pataikyti. 8 šio aukšto ūgio taškas, Kulevičius atakuoja iš toli, pataikyti nepavyksta, Kaveckis nuima kamuolį po savo krepšiu, čia Ignas Razutis atgal. Urbonas po krepšių Kaminskiui, šis prieš žemesnį varžovą, Reklį buvo gynyboje ten, Kaveckis, vėl Jakštas, Razučiui, šis šiandien tolimus metimus meta labai neblogai, pataikyti iš vidutinio nuotolio nepavyksta, bet dar vienas puolime atkovotas kamuolys ir vėliau jau pražanga prieš Ovidijų Kaminskį. Na, galima pasižvalgyti į tai, kas buvo rezultatyviausia abiejose komandose pirmoje rungtynių pusėje. Telšių komandoje 11 taškų surinko būtent Ignas Razutis, pataikęs 3 tritaškius, 10 pridėjo Laurynas Kaveckis, 9 Ernestas Bružas. Joniškio Delikateso komandoje rezultatyviausiai žaidė 9 taškus surinkę Šarūnas Kulevičius, čia Kaveckio tritaškis ir dabar jau Kaveckis yra rezultatyviausias šios dvikovos žaidėjas, 3 jo tolimas metimas ir jau 13 taškas šiose rungtynėse, skirtumas auga toliau, 34 taškai tarp komandų ir kas dar turbūt yra labai svarbu, Tamulevičius čia, netaiklus jo metimas, vėl gynyboje gerai, ten stovi Jakštas ir kamuolį sugeba atkovoti tiesiog stovėdamas lygiai toje pačioje pozicijoje, kur ir blokavo varžovo metimą. Grįžtant prie to, ką tik pradėjau sakyti, kad svarbu paminėti ir tai, kad dar vieno krepšininko neteko šiose rungtynėse Joniškio Delikatesas, tai yra Devinas Hutchinsonas, kuris antrajame kelinyje ten per keletą sekundžių gavo nesportinę pražangą, gavo techninę pražangą ir buvo išvarytas iš šių rungtynių, tad ir taip trumpas atsarginių žaidėjų suolas dar labiau sutrumpėja, o čia ir pražanga puolančiai ekipai. Šarūnas Kulevičius, atrodo, jis pažeidė taisyklės, antroji asmeninė pražanga jam ir antroji komandinė Joniškio Delikatesų. Kol kas be taškų po pertraukos per 2 minutes svečiai iš Joniškio, na, bet buvo tuo atkarpų, kai ilgą laiką taškų niekaip negalėdavo pelnyti Žilvino Petraičio auklėtiniai. Vieną atkarpą net 16-0 pralaimėjo
svečiai čia iš pokrepšio Ovidijus Kaminskis. Na, pirmajame kelinyje nekrito tokie metimai Ovidijui Kaminskiui, vis kažkaip jį sustabdydavo varžovai gynyboje, vis tarp kelių varžovų atsidurdavo Ovidijus Kaminskis ir buvo pataikęs tik du metimus iš žaidimo iš šešių bandymų. Dabar po pertraukos iškart sugeba pasižymėti, Kazlauskas bando nusimesti kamuolį prie tritaškio linijos, Kulevičius, nelengvas jo metimas ir vėl pataikyti nepavyksta, o Telšiai bėga į priekį. Kaveckis. Perdavimas Razučiui, čia Jakštas prieš Kulevičių. Neatakuoja, atmeta kamuolį prie tritaškio linijos laisvutėliam. Aurimui Urbonui šiam pataikyti nepavyksta, nors pirmoje rungtynių pusėje abu savo tritaškius Urbonas buvo įmetęs, bet šiandien Urbonas turi kitų funkcijų ir ta funkcija yra kurti progas komandos draugams. Šiandien Aurimo Urbono sąskaitoje jau 10 rezultatyvių perdavimų, tai yra trečias žaidėjas visoje lygoje pagal atliekamus rezultatyvius perdavimus ir šiandien jų atliko jau 10. Įspūdingas, aišku, skaičius, tokiais tempais galima ir karjeros rekordą nacionalinėje krepšinio lygoje pagerinti. Ir kalbant apie rezultatyvius perdavimus, 2018 metais dvikovoje su Vilniaus Perlo komanda Aurimas Urbonas tada atliko net 15 rezultatyvių perdavimų. Čia dar viena techninė pražanga. Šarūnas Kulevičius. Šį kartą ją užsidirba. Na, turėjo priekaištų rungtynių arbitram dėl pastarojo savo epizodo, kai puolė varžovų krepšį. Turbūt norėjo, kad būtų fiksuojama pražanga. Nieko panašaus nebuvo ir čia lengva ranka galėjo taškus susirinkti Laurynas Kaveckis, bet taip pat baudų metimų šiandien Kaveckis nesumeta, 2 iš 5 yra viso labo pataikęs. Rezultatas kol kas nepakito, 69-33. Urbonas atiduoda kamuolį Jakštui ir šis pelno dar du taškus, tampa trečiuoju komandos krepšininku žengiančiu į dviženklę pelnytų taškų zoną, prisijungia prie Razučio ir Kaveckio, o Urbonas įsirašo jau ir 11 rezultatyvų perdavimą. Na, dabar bus įdomu būtent šį statistinį rodiklį stebėti. Razutis Aurimui Urbonui, šis po krepšių ieško Kaminskio, kiek per stiprus perdavimas. Rekliai. O Laurynas Kaveckis dar parodo, kad ir futbolą Telšiuose žmonės mėgsta. Išmušęs kamuolį Rekliai. Pats Kaveckis jį dar ir išspiria į užribį, kad nekiltų niekam jokių klausimų. 38 taškų pranašumą turi aikštė šeimininkai beveik į pusėjus trečiajam ketvirčiui. Čia gerai atstovėjo gynyboje Urbonas, greita ataka, Kaminskis iki galo, 2 taškai krepšyje ir toliau. Toliau niekaip negali pelnyti taškų Joniškio delikatesas po pertraukos. Kazlauskas. Pats iki galo, irgi nepataiko Urbonas, jo ilgas perdavimas ir vėl visiškai identiškai. Tiesiog nebesuspėja paskui Ovidijų Kaminskį aikštės šeimininkai, dar du taškai, kuriuos pelno Telšių komandos kapitonas ir dar vienas rezultatyvus Aurimo Urbono perdavimas. Minutės per traukėlę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Na, toliau, įspūdingi šiandien Telšiai ir visiškai subirėjęs Joniškio delikatesas, 42 taškų skirtumas tarp komandų, na ir dabar kaip tik tai nori. Telšiai renka taškus po pertraukos per beveik 5 trečiojo ketvirčio minutes, jau 13 taškų surinko aikštės šeimininkai, o varžovai nepelnė nei taško. Vėl įspūdinga atkarpa. Įspūdingiausia, aišku, buvo pirmoje rungtynių pusėje, kai buvo surinkta 16 taškų be varžovų atsako ir čia tą atkarpą galima pratesti. Naglis Rutkauskas jau taip pat pasirodęs aikštėje, jis pabandė taškus pelnyti, jam to padaryti nepavyko, o kitoje aikštės pusėje 15 tašką iš eilės be atsako Telšių komandai pelno Rolandas Jakštas, dabar jis ginasi prieš varžovą po krepšių, Rutkauskas iš toli atakuoja ir nutraukia tą taškų badą. 5,5 minutės teko laukti pirmųjų taškų trečiajame ketvirtyje Joniškio delikatesu ir Naglis Rutkauskas tampa tuo žmogu, kuriam pavyksta nutraukti tą taškų badą. Naglis Rutkauskas šiame sezone tritaškio pataikęs dar nebuvo ir apskritai yra krepšininkas, kuris rungtyniauja labai nedaug, o dabar Rutkauskas pažeidžia taisyklės prieš tritaškį metantį. Nuo Juradžių šis keliaus prie baudų metimo linijos. Dabar jis žaidėjo pozicijoje abiejose komandose du jauni žaidėjai, Naglis Rutkauskas prieš Nuo Juradžių ir Radžius šiandien bent jau kol kas turi ir daugiau laiko aikštėje ir yra kiek naudingesnis savo komandai dabar Radžius prie baudų metimo linijos. Nagliui Rutkauskui tai yra debiutinis sezonas nacionalinėje krepšinio lygoje, iki šiol per rungtynes vidutiniškai po mažiau nei tašką rinko šis jaunuolis. Šiandien tą statistiką šiek tiek pasigerina taikliu savo tolimų metimų, o Radžius prie baudų metimo linijos yra šaltakraujiškas, sumeta baudų metimus visus tris. Kuperis. Na, Kuperis šiandien net nežiūrėjęs į krepšį. Rutkauskas mina šoninę liniją ir toliau. Klaida po klaidos. Na, tiesą pasakius, sunku net suprasti, ką šiandien aikštėje Joniškio delikateso komandoje daro Kurtysas Kuperis. Žaidėjas, kaip jau sakiau, net nelabai žiūrintis į krepšį. Apskritai nėra rezultatyvus krepšininkas, renka po 4 taškus. Nežinau, ar tokie legionieriai yra labai reikalingi Joniškio delikateso komandai. Čia sudėtingas metimas ir dar 2 taškai. Na, bet tik taip, tik individualiais veiksmais dabar ir pavyksta karts nuo karto blikstelti šiek tiek Joniškio delikateso komandai. Čia Aurimas Urbonas, randa Nisimova, 2+1, dar 2 taškai krepšyje. Stosis ukrainietis dar ir prie baudų metimo linijos, o Aurimas Urbonas toliau daro tai, ką moka geriausiai. Toliau dalina rezultatyvius perdavimus į kairę į dešinę ir jų savo sąskaitoje turi jau 14. Prie viso to dar 8 atkovoti kamuoliai, 6 pelnyti taškai ir vėl įspūdingas yra Aurimo Urbono naudingumas šiame mače, o Valerijus Anisimovas neklysta stovėdamas prie baudų metimo linijos, realizuoja ir baudos metimą. Na, Kučka atakuoja iš toli, vieną tritaškį jau pataiko ir antrąjį. Tiesa, tas pataikymas iš toli irgi yra neblogas, 8 tritaškiai iš 18, bet kai tu matai, kaip šiandien tuos tritaškius meta aikštės šeimininkai, na, tai tokio didelio įspūdžio jau nebepalieka. Nojus Radžius, dar vienas aštrus ir drąsus jaunuolio reidas. Dar viena išprovokuota pražanga ir vėl šansas stotis prie baudų metimo linijos. 9 taškai jau yra Nojaus Radžiaus sąskaitoje. Pataiko jau 5 į baudos metimą šį vakarą. Šis jaunuolis taip pat prisijungia prie 2-ženklę pelnytų taškų zoną. Pasiekusių
Telšių krepšininkų. O tarp komandų 46 taškų skirtumas. Radžius beje su antruoju šeimu ant parketo atrodo dar užtikrinčiau, dar solidžiau. Čia Vilius Pocius pažeidžia taisyklės. Nojus Jankūnas keliaus prie baudų metimo linijos. Grįžtant prie Nojaus Radžiaus, žaidėjas, kaip jau sakiau, antruoju savo išėjimu ant parketo atrodantis dar solidžiau. 10 taškų yra jau surinkęs, 2 atkovoti kamuoliai ir tos svarbiausia klaidos, kurias padarė dar pirmajame ketvirtyje, svarbiausia, kad tos klaidos dingo iš šio krepšininko žaidimo jau kurį laiką. Su tomis trijomis klaidomis kol kas ir gyvena. Šis jaunuolis. O Jankūnas taikliai meta nuo baudų metimo linijos. Nojui Radžiui šiandien tai yra rezultatyviausios karjeros rungtynės 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Čia dar tritaškis. Ir Radžius toliau. Tas savo karjeros rungtynės kol kas stengiasi paversti išties įsimintinomis. Dar vienas taisyklių pažeidimas. Pats Nojus Radžius pažeidė taisyklės iki šiol. Rezultatyviausios jo rungtynės 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje buvo 4 taškai į Vyčio VDU komandos krepšį. Tada pataikė, tiksliau 3 taškai, atsiprašau, tada pataikė viso labo 3 taškį į Vyčio VDU ekipos krepšį per 15 minučių. Dvikovoje su Šilutės komanda žaidė dar mažiau, vos 2 minutės. Na, o šiandien žaidžia tikrai daug, žaidžia patikimai, jau ant parketo praleido 13 minučių, per kurias yra surinkęs 14 taškų. Ir yra šiuo metu netgi rezultatyviausias. Telšių ekipos krepšininkas toliau, jis vadovauja savo komandai, Radžius, vėl iki galo, vėl pats, vėl atlieka metimą ir šį kartą pataikyti nesugeba, o greitoje atakoje 2 taškus sugeba pelnyti ir Naglis Rutkauskas, penktasis jo taškas, plus dar ir pražanga. Titui Leinartui, broliai Leinartai, Benas ir Titas taip pat jau yra ant parketo Telšių komandos sudėtyje. 2 jauni žaidėjai, 17-mečiai krepšininkai. Bus aišku įdomu pamatyti ir tai, kaip jiems seksis šį vakarą. Titas Leinartas jau ir praėjusiame sezone spėjo debiutuoti 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje, dabar jam kamuolio pasiekti nepavyksta. Benas Leinartas taip pat 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje jau yra spėjęs parungtyniauti praėjusiame sezone. Abu jaunuolius kažkiek Povilas Šakinis jau integravo į komandos žaidimą. Šiame sezone tiesa kol kas savųjų šansų nei vienas krepšininkas nesulaukė. Dabar tai yra pirmieji jų pasirodymai ant parketo. Dar viena delikateso klaida ir na, kol kas įsitempia, atrodo, aikštėje broliai Leinartai. Nesigauna kol kas daugelis dalykų jiems, atrodo, ir slysta iš to jaudulio kamuolys iš rankų ir Benas Leinartas dabar dar užsidirba pražangą, bet pražanga gera. Ketvirtoji komandinė Telšių ekipai. Varžovų ataka yra pristabdyta. Nu, iki trečiojo kėlinio pabaigos lieka jau mažiau nei minutę. 52 sekundės šiuo metu. Reklį gauna stogą. Puikus epizodas gynyboje. Radžius tą bloką išrašė varžovui. Pocius ieško Anisimovo ir dabar jau klaidomis apsikeičia abi dvi ekipos. Reklį pradeda dar vieną savo komandos išpuolį. Pats iki galo Reklį ir pagaliau vėl pavyksta jam pasižymėti.
tik ketvirtasis Deriano Rekli taškas. Šį vakarą praėjusiame sezone tai buvo neabejotinai bene didžiausia žvaigždė Joniškio delikateso komandoje. Čia kamuolį iki galo laikyti bandys turbūt Telšiai, ne, Radžius renkasi vidutinio nuotolio metimą, dar palieka šiek tiek laiko ir svečiams. Čia iš toli Rutkauskas ir susirena pataiko. Šis jaunuolis 9 taškus per šį kėlinį pelnė, praktiškai tempia paskui save delikateso komandą ir pavyksta šiek tiek sumažinti atsilikimą 90-52. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Eime, aš tau parodysiu. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Prasideda jau ir ketvirtasis šios dvikovos kelinys. Telšiai toliau užtikrintai pirmauja prieš Joniškio delikatesą. Čia Rekli dairos į rungtynių arbitrą norėdamas pražangos. Tos pražangos nėra ir delikatesui vėl tenka gintis Radžiaus klaida. Prieš tai pagyriau jaunuolį, kad atrodo pavyko atsisakyti iš savo žaidimo tų klaidų, bet dabar klaidelė yra, o čia pirmuosius savo taškus šį vakarą pelno Kurtysas Kuperis. Na ir ketvirtasis kelinys yra proga Joniškio delikatesui šiek tiek sumažinti atsilikimą, nes varžovai žaidžia tokiu labai jau nestandartiniu penketu su krūva jaunų žaidėjų. Valerijus Anisimovas, aišku, baudos aikštelė yra nemenka jėga. Bet tas tempas, ta aukščiausia pavara jau, aišku, yra išjungta iš Telšių komandos žaidimo. Nėra ką įrodinėti. Šiame mače daugiau bendraja prasme, aišku, yra įrodinėti, ką visiem tiem jauniem krepšininkam. Radžiui, broliam Leinartam. Radžius dabar dėlioja, kaip turėtų įsirikiuoti komandos žaidėjai. Ant parketo Vilius Pocius, kokia verpstė. Tiesa, nepavyksta tik tai pataikyti. Iš po krepšio lengvo metimo Viliui Pociui. Na ir lyg per treniruotę sužaidė derinį ten Telšiai. Puikiai žinojo, ką reikia daryti ir Titas Leinartas atlikęs tą perdavimą Pociui po krepšiu. Vos gavęs jį prie, na, maždaug prie baudų metimo linijos. Rekliai. Jankūnas bando prieš Leinartą ir sugeba uždirbti dar vieną varžovo pražangą. Antroji asmeninė pražanga šiam krepšininkui. Na, Nojus Jankūnas tosis prie baudų metimo linijos ir gali, jeigu pataikys abu baudų metimus, gali tapti pirmuoju delikateso žaidėju šiandien
surinkusių dviženklį taškų skaičių. Tiesa, bent jau kol kas to teks palaukti, nes pirmąjį baudos metimą šis Joniškio komandos narys prameta. Prieš tai buvo prametęs du baudų metimus, pataikęs 3 iš 5. Tad dabar 4 iš 7. Tokia yra statistika stovint prie baudų metimo linijos. Jankūnas, Rutkauskas ir Kulevičius, tai žaidėjai surinkę po 9 taškus. Joniškio delikateso komandoje Reklį vagė kamuolį, čia kabina jį Rutkauskui ir du taškai greitoje atakoje, kol kas šiame ketvirtyje solidžiau. Atrodo delikatesas 5-2 laimi ketvirtina, bet tos kėlinio pradžios jau matėme, kokios gali būti, buvo ir kėlinio pradžia 0-9, bet vėliau taip gavo įskudurus tame kelinyje delikatesas, kad nieko daugiau niekam aiškinti nebereikėjo. Čia Bružas pats ima kamuolį po varžovų krepšių, pats pelno 11 į savo tašką. Rekliai. Na, aš dar asmeniškai norėčiau vėl Aurimą Urbaną išvysti ant parketo, kadangi jam iki asmeninio karjeros rekordo, kalbant apie rezultatyvius perdavimus, šiandien trūksta vos 2 rezultatyvių perdavimų. Ir tokiose rungtynėse jam tuos perdavimus atlikti, na, tikrai neturėtų būti kažkokia labai jau sudėtinga užduotis, neįmanoma misija. Nieko panašaus, kaip tik manau, kad dabar išėjęs į aikštę turėtų puikius šansus. Tam Aurimas Urbanas, na, bet aišku, treneriai čia sprendžia savo reikalus ir tikrai nesidairo į tai, kokie rekordai kažkuriam žaidėjui gali atitekti. Dar viena Leinarto pražanga, nenorėjo žaisti čia prieš Jankūną. Trečioji asmeninė pražanga jam. Tiesa, dar tik antroji komandinė. Ir tai reiškia, kad iš už galinės linijos kamuolį teks grąžinti Joniškio delikatesui. Dar vienas šansas šiek tiek apmažinti varžovų pranašumą. Čia iš toli bando atakuoti ir tą netaikliai daro Vilius Akučka. Bružas Jakštui. Na, šis, aišku, tritaškių dažnai nemeta, nepiknaudžiauja jais, o užtat juos labai mėgsta Radžius. Dar 3 šio jaunuolio taškai ir Radžius žaidžia fantastiškas rungtynes, 17 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, na, nepuošia statistikos tik 4 klaidos, o čia Ovidijus Kaminskis iš viršaus ir vos taškelio betrūksta Telšiams iki 100 taško šiose rungtynėse, o dar daugiau nei 6 minutės lieka iki susitikimo pabaigos. Telšiai panašu, kad yra pasiruošę surinkti galbūt ir jau ir rekordinį pelnytų taškų skaičių. Čia greita ataka, perdavimai per nugarą. Tiesa, slystelio ten perdavimo metu Telšiškis. Radžius kamuolio irgi nesugaudė. Na, bet sunku nesižavėti, kaip Kaminskis šiandien bėga į puolimą. Žaidėjas, kuris rūksta, nieko nelaukdamas. Nepaisant, na, jau ir savo tokio pakankamai solidaus amžiaus. Reklį iš toli. Ir čia klaida. Oi, labai netaiklus tolimas metimas. Na, dabar žvalgausi, kokios yra rezultatyviausios
žaistos Telšių komandos rungtynės 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Kol kas pavyksta rasti 120 pelnytų taškų 2017-2018 metų sezone, tada net 120 taškų į varžovų krepšį supurtė Telšiškiai. Tą skaičių, aišku, pagerinti net ir tokiame mače yra gana sudėtinga. Radžius meta vieną ranką ir toliau tęsia savo pasirodymą puolime. Nojus Radžius. 19-asis jo taškas. Rekli ieško Kuperio, jį randa ir Kuperis, na, kaip jau įprasta šiandien, į krepšį pernelyg dažnai nesižiūri. Tada gavo visiškai laisvas progelė, na, tada jau taškus įmetė ir ryžosi atlikti metimą. Čia vagia kamuolį Jakštas, ten Jankūnas turi priekaištų arbitrui dėl galimos pražangos. Čia Bružas pats iki galo gauna bloką nuo Kuperio. Rutkauskas po krepšiu, Jankūnas bandė šokdinti Kaminskį, tenka sulaukti Rutkausko pagalbos. 13-asis šio krepšininko taškas, na ir tai yra rungtynės, kuriuose abiejų komandų jaunieji žaidėjai gali gerinti savo rekordus. Gerinti savo rekordus, gerinti savo statistiką ir, na, galų gale pajausti žaidimo skonį. Keturiasdešimties taškų pranašumą turi Telšiai, dabar be pražangos. Nojus Radžius ginasi prieš Derijoną Reklį, 2 metimai iš 12. Tiek yra pataikęs iš žaidimo šiandien amerikietis. Nu, čia Radžius pažeidžia taisyklės. Trečioji komandinė pražanga Telšiams. Rolandas Jakštas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Valerijus Anisimovas vėl keliauja po krepšiu, o čia ir vėl Kurtizas Kuperis. Gauna kamuolį virš lanko ir pataiko antrąjį savo metimą. Reklį jau ne pirmą kamuolį perima šį vakarą ir deda iš viršaus. Amerikietis, na, kad būtų užtikrintai, kad kamuolys jokių būdų nebeišsisuktų iš lanko. Čia Radžius dar kartą iš toli, turėjo labai daug laiko prisitaikyti snaiperis. Jankūnas pristabdo ataką, neturėjo kiekybinio pranašumo svečiai šioje atakoje. Kuperis vėl neatakuoja. Užtat sunku metimo metą Vilius Sakučka ir jam pataikyti taip pat nepavyksta. Jau tik tai 2,5 minutės. Lieka iki dvikovos pabaigos. Pocius šokdina varžovą, atsimeta Nisimui, šis iš toli. Nepataiko vidurio puolėjas iš Ukrainos iš tolimo nuotolio, bet už drąsą, aišku, bravo jam. 33 metai šiam 2,10 m ūgio krepšininkui. Na ir kol kas tritaškiai tikrai nėra jo geriausia, stipriausia žaidimo dalis. Būtent Joniškio delikateso marškinėlius vilkėdamas tritaškius metė visai padoriai ir per sezoną, tada 2021-2022 tų tritaškių sugebėjo suleisti net 9 iš 22 bandymų, tai 40% taiklumas, tai yra pakankamai solidu. Tiesa, žaisdamas Kuršiuose, Tauragėje, tritaškiais nepasižymėjo iš vis. Praėjusiame sezone vilkėdamas Retingos marškinėlius pataikė 1 iš 22. Čia tolimas metimas, bando pataikyti Akučką. To padaryti taip pat nepavyksta. Radžius vėl, niekas jo nedengia. Tiesiog kaip per apšilimą, kaip per treniruotę, Radžius atbėga ir leidžia vieną tritaškį po kito. 4 iš 7 yra įmetęs šiandien jis.
22 taškai. Radžiaus sąskaitoje, čia vėl kamuolys vaikšto iš pradžių iki to paties Radžiaus. Numeta perdavimą į kraštą Radžius, komandos draugas nepataiko. Kuperis. Dar du jo taškai, na, į krepšį nemeta tada, kada yra sudėtingesnės situacijos, tada ieško komandos draugų, bet kai meta, sumeta viską, šiandien 3, 2 taškai iš 3, 6 taškai. Jo sąskaitoje paskutinė rungtynių minutė jau prasidėjo. Dar viena Radžiaus klaidelė. Na, visus tuos pelnytus taškus, atkovotus kamuolius, aišku, šiek tiek gadina vaizdą prie jų tos keturios klaidos. Jeigu dar klaidas pavyktų pašalinti iš savo žaidimo, na, tikrai būtų labai geras papildymas Telšių komandai, nors manau ir dabar Povilas Šakinis džiaugiasi šiuo jaunu žaidėju, džiaugiasi tuo, kaip jis atrodo kol kas. Tikrai ne kiekvienas tokio amžiaus žaidėjas nacionalinėje krepšinio lygoje sugeba tai rinkti taškus. Taip, rungtynės tokios, kuriuose intrigos nėra, bet kuriuo atveju tai yra įrodymas, kad krepšininkas žaisti gali. Čia dar vienas tritaškis. Erikas Bružas pataiko iš toli. Bružo sąskaitoje 14 taškų, Reklį vėl prameta, jau 16 tolimų metimų pataikė šį vakarą aikštės šeimininkai. Na, čia Kuperis pamėgino atakuoti atšokęs, Reklį iš pokrepšio neįmeta dar kartelį, Reklį tarp trijų varžovų bando mesti į krepšį, gauna bloką, dar vienas bandymas, Jankūnas, Reklį dar kartelį nuima kamuolį po varžovų krepšių. Na, kas čia vyksta? Vyksta tai, kad pagaliau pavyksta Viliuje Kučkai taškus pelnyti ir dar šiek tiek sumažinti atsilikimą nuo varžovų paskutinėje atakoje. 36 taškais Telšiai šį vakarą įveikė Joniškio delikatesą ir Telšiai iš šių dviejų komandų dabar jau lieka tais, kurie lieka nepralaimėję visoje lygoje. Po 3 pergalės buvo abi ekipos iškovojusios. Šiandien Telšiai iškovoja 4, o delikatesas patiria pirmą nesėkmę. Ačiū visiems žiūrėjusiems. 7bet nacionalinė krepšinio lyga su jumis šį vakarą jau atsisveikina. Lukas Gintautas buvo su jumis. Iki kitų kartų ir gražaus likusio vakaro. Iki. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Antrą savaitę atvykstam į jūsų namus su top 10 belsdamiesi į ekranus. Pažadam neapvokti, juk tai nedovanotina. Apvokti gali tik savo varžovą Nedas Montvila. Zabita blokuodamas jam pasiūlė užsikast. Griežtas kaip gyvenimas, Karolis Kuščikas. Grėsminga ritma, Šilutė įmuša būgnas, dar grėsmingiau iš viršaus Laurynas Balkūnas. Pasitiko jį kaip prie rojaus vartų Šventas Petras, Karimas ir Tailas tvirtas kaip Libano kedras. Varžovus muša kaip varpinės bokštas valandos ketvirčius, Joniškio skrajoklis Martynas Tamulevičius. Dar vienas Guščiko blokas prieš Kazakausko pasą ir Robert Subotkevič leidžiasi į trasą. Subotkevič iš viršaus tolsta Palangos Olimpo. Vuvuzeloms gaudžiant Kauno rajone Lukoševičių praryja Gideonas Dimoke. Jei iš aikštės vidurio geidi pelnyti tašką, į pagalbą pasikviesk Paulių Semašką. Prisilietimas, kaip anglai sako cash money, Vilkaviškio kalvis pergalės Adžarė Sani. Paprastumas yra genialumas ir taškas. Aurimas Urbanas, Rolandas Jakštas. Ačiū, kad priėmėt atsisveikina svečiai, o jūs pergalės plėškit kaip Telšių Telšiai. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.